Taigi, papasakosiu Jums apie mokymus, kurie nusimato lapkričio 19 dieną. Tai šamaniško gyvenimo ratas. Jeigu matėte, kartais jis vadinamas medicinos ratas, bet žmonės pastebėjo, kai išgirsta žodį medicina, jie padaro savas išvadas. Tai nėra apie tai, apie ką jūs galvojate visiškai. Ir taip pat žodis šamaniškas, aš pastebėjau, kad didžioji dauguma žmonių irgi savaip ten supranta, kas tai yra. Iš tikrųjų, metodas yra vienas iš konsteliacijų metodų, o konsteliacijos yra kilusios iš šamaniškų metodų. Tiesiog reikėtų, pastebėjau, didžiai daliai žmonių iš viso išsiaiškinti, kas yra tas šamanizmas. Netgi galvoju, gal padaryti nemokamą webinarą, kad paaiškinti. Bet jeigu taip trumpai pasakius, tai netgi, kai jūs išeinate į gamtą pasivaikščioti, nes norite atsigauti, nusiraminti, kai jūs tiesiog žiūrite į jūrą arba norite apsikabinti medį, arba gerite ten kokią nors žolelių arbatą, kad geriau pasijustumėte, tai yra netyčia jūs ir taikote šamaniškas technikas savo gyvenime, nes bendravimas su gamta, su gamtos įstatymais, su gamtos jėgomis, tai net pasivaikščiojimas ar net tai ėmimas to gamtos resurso, tai ir yra šamaniška praktika. Ir aišku, amplitudė to yra labai labai plati. Tai užtat yra tas pavadinimas toks atbaidantis, bet grupė vis tiek labai tokia nuostabi susirinko, dar liko 3 vietos. Ir ten yra ribotas žmonių skaičius, kadangi mes turėsime tikrai labai gerai išmokti. Tai yra darbas su energijomis, tai yra darbas su visatos įstatymais, tai yra erdvės skaitimas, energoinformacijos skaitimas ir to praktikumo metu mes mokysimės to, kaip galbūt kažkam tai yra svarbu turėti kaip profesiją, tai ypatingai tiems, kurie nori dirbti ar jau dirba su kitais žmonėmis ir nori išmokti tokios labai rimtos praktikos ir tai tinka ir tiems, kurie tiesiog savo gyvenime nori tą turėti, nori mokėti, nori spręsti savo reikalus patys. Tai šamaniško gyvenimo ratas jis gali pasitarnauti ir tada, kada mums reikia kažką diagnozuoti, tai yra nustatyti, kaip atrodo problema, kur yra užstrigimas, kaip atrodo tas užstrigimas, kai kažkas nejuda, arba situacija kažkokia, tai kur jūs vargina, iš kur nekyla ta situacija. Tai diagnostika reikalo neišsprendžia, ar ne? Tai yra tik diagnostika, kai mes išsiaiškiname kilmę kažko tai ir išsiaiškiname padėtį, o vėliau seka to reikalo užstrigimo kažkokio ar problemos kažkokios išjudinimas. Ir apie tai mes mokysime susitikę net 4 kartus. Tai yra darbas su labai didelėmis energetinėmis figūromis, su labai stipriomis energijomis, kurios yra stipresnės už žmogų. Tai yra darbas su, ir mokysimės dirbti su egregorais. Tai darbas su energijų nukreipimų tinkama tam tikrą linkme ir todėl mes turim rimtai perprasti reikalą ir rimtai praktikuotis, kad jūs savo ko ten paskui nepridirbtumėt ir nepakreiptumėt ne ten, kaip reikia. Tai praktika yra būtina, todėl galbūt matėte, kad ten parašyta, kad dalyvauti reikia Zoom'e, būnant, dalyvaujant, ne per įrašą. Taip, įrašą aš paduosiu dalyviams, galbūt jie norės ten kažką užsikonspektuoti, kažką tai, nors aš dalomą medžiagą svarbiausia duosiu, bet galbūt kažką peržiūrėti, bet per įrašą tiesiog mokytis tokio rimto dalyko, tai tikrai ne, todėl kad jūs neišmoksite, tai yra neįmanoma. Mes turime kontaktuoti, mes turime tikrintis, jūs turite praktiką turėti ir jūs svarbiausia turite gana taip neblogai sustatyta ta programa, kad labai daug yra darbo ir su savimi, todėl kad jūs, jeigu per save neperleisite, su savimi nedirbsite, jūs kitiems nieko negalėsite padėti, nes jūs projektuosite savo tarakonus į juos. Ir yra ten svarbu ne tik mokintis dirbti su kitais, bet ir su savimi darbas nuolat eis.
Ir todėl yra svarbu dalyvauti tiesiogiai. Ir mes susitiksime 4 sekmadienius antroje dienos pusėje. Tai mes visada startuosim kažkur 2 arba 3 valandą dienos, tai su grupė susitarsim ar 2 ar 3 ir būsim iki pat vakaro mokymosi praktikose. Tai jeigu jūs ten 20-30 minučių pavėluosit arba 20-30 minučių per tą laiką turėsit ten atsijungti kažkur, tai nuo to pasaulis nesugrius. Bet esmė tame, kad dalyvauti, na, bent jau pasirodyti, kad mes galėtume įeiti į praktiką, tai yra kaip ir būtina. Ir tuo labiau, kad grupė bus tik 10 žmonių, tai mes galėsim su jumis ten tą laiką ir suderinti. Tai yra, aš jau iš tų dalyvių, kurie užsiregistravo, tikiuosi suaugusios pozicijos, kad jeigu jūs jau norit išmokti tokio dalyko ir perprasti labai labai gerai, tai yra labai svarbu rasti laiko, o jūs jeigu norėsit rasti laiko, tai jo ir rasite. Ir nedaug yra žmonių, kurie praktikuoja šią techniką, Lietuvoje bent jau, nes, pavyzdžiui, ten kokio rebefingo, tai pilna yra ant kiekvieno kampo. Ir pati praktika yra, tai yra darbas, kaip ir minėjau, su mūsų užstrigimais kažkokiais, su mūsų blokais ir galima taikyti visur, nuo to, kad galima taikyti, pavyzdžiui, diagnozuojant ir norint dirbti su kažkokia trauma, iki to, kad jūs norit, pavyzdžiui, išjudinti savo versle kažkokią konkrečią ten sferą. Arba, pavyzdžiui, norite kažkokį pokytį padaryti, netgi neturint problemų, tiesiog kažkokį pokytį norit padaryti. Ten ne vien darbas su problemomis. Ten esmė yra tame, kad mes vairuojame energijose ir tam Aš, pavyzdžiui, esu labai susižavėjusi jau labai labai daug metų šitą praktiką ir man jinai yra tokia kaip Dievo dovana ir yra specialus įrankis, kurį aš duosiu, kuris padeda dirbti, tai su savim dabar neturiu parodyti, bet tai yra toks ratas, kur yra dirbama su, kur tame rate yra atvaizduoti mūsų tos realybės žemėje, kurioje mes gyvename, įstatymai. Ir vat pagal tuos įstatymus, jais vadovaujantis, mes dirbsime su tomis energijomis. Tai aš labai noriu daugiau, kad žmonės prajaustų tos mokymus, kad užtat ir nedarau kažkokio tokio labai detalaus pristatymo ir taip toliau, nes kol kas visi žmonės, kurie susirinkę grupėje, jie visi prajautė, kad tai yra jų, tai yra jiems, kad jiems ten labai reikia. Nes kodėl man tai yra svarbu, todėl kad ten gebėjimas skaityti erdvę ir prajausti ir išjausti yra tiek, kiek žmogus šiuo metu gali. Tai yra tas svarbiausias raktas, tai yra tas svarbiausias įgūdis. Tai lauksiu jūsų dar 3 žmonės kokie ir uždarom registraciją ir mes su grupe jau uždaroje erdvėje pradėjome pasiruošimą procesui, tai iki lapkričio 19 dienos, kad mes būtume pasiruošę jau ir mes ugdome jautrumą ir jau mes pradėjome, bet netgi jeigu jūs lapkričio 18 užsiregistruosite, tai nieko tokio, bet kuo anksčiau užsiregistruojate, tuo labiau tiesiog būsite pasiruošę tam. Tiesa, tarp tų sekmadienių vidury kažkur tai savaitės aš dar įeisiu mūsų uždarą grupę ir darysiu arba įrašą duosiu, arba darysim tiesioginę transliaciją, dar kad papildomai išsiaiškinti kai kurios dalykus. Ten, jeigu jūs praleisite transliaciją, nieko tokio per įrašą darysit, bet kaip minėjau, kadangi mokymai ir dalyvauti reikėtų sekmadieniais tiems, kurie nori mokytis. Todėl, kad mes dirbsime su tokiais momentais, kai įsivaizduokit, kad jūs mokotės, pavyzdžiui, ten vairuoti mašiną, tai niekaip jūs neišmoksit, jeigu jūs neatsisėdate už vairo ir nepradedat važiuoti. Per įrašą tokie dalykai yra nedaromi. Tai lygiai taip pat per įrašus neįmanoma bus išmokti ir šitos technikos.
Tai įsivertinkite, ar jūs esate tas žmogus, kuris gali, pavyzdžiui, pasakyti, kad, taip, 4 sekmadienius tos numatytus, aš 4 sekmadienius iš eilės, antrąją sekmadienio pusę, aš atsisėsiu ir dalyvausiu ir būsiu. Tai tiek norėjau pasakyti. Norėjau ir beje, jeigu jūs dar žiūrite iki lapkričio 7 dienos šitą įrašą, tai lapkričio 7 dieną vyks nemokamas seminaras, webinaras, kur ten mane pakvietė į podcastą coacherė Lina ir mes su jumis dalinsimės labai svarbomis žiniomis, kurios labai pravers ir tiems, kurie eis ir per šitą medicinos rato mokymus. Tai jeigu ką rasite tam ant mano FB arba Instagram informacijoje kažkur tai, kur užsiregistruoti į tą ir nemokamą. Tai tiek norėjau pasakyti ir iki pasimatymo kažkur tai.